Taigi, sveiki visi žiūrintys mano video kanalą. Biškį bandom pradėti 2025 metų karpiavimo sezoną. Esu prie laukinio ežeriuko. Atvažiavau trečiadienį, šiek tiek pajaukinti. Daug nejaukinsiu, manau užteks 2 taškai, manau užteks po kokias 3-4 spombas. Kogi aš jaukinsiu? Jaukinsime Big Fish dinamitos Vitager boiliukais. Jos šiek tiek perleisiu per smulkinimo mašinėlę, kad biškai geriau atiduotų savo kvapą ir greičiau priviliotų žuvį. Jaukinimui naudosiu Carp Spirit Magnum Spotą ir Marker kotą 12,6, 5 libių. Pakankamai lengvas ir manau labai gerai tinka atstumams tokiems iki 100, gal 120 metrų. Tai va, tiek. Gaudysiu palei aną krantą. Bandysiu atvažiuoti, bus Velykų savaitgalis. Bandysiu čia apsistoti porai parų. Taigi, klipsuojuosi ir bandau jaukinti. Taigi, pajaukinimas baigtas. Pamėčiau į 2 taškus palei aną krantą. Maždaug gausi po 5 tokias pasmulkintas spotbombas didesnės. Ir dar su kobrytė pamėčiau palei pat krantą po dešinę. Palei pat krantą, nes čia ežero pabaiga. Gilis panašiai, kur planuoju gaudyti 1,5–2 metrai. Ir po biškį krenta, po to prasideda aišku žolės, yra čia ir kliuvinių po dešinę, ir medžiai nuvirtę keli, bet karpiai mėgsta šitas vietas. Aišku, yra loterija čia ištraukti, bet reikia bandyti, nebandysi, nepagausi. Taigi, kol kas tiek, susimatom po poros dienų čia. Sveiki, prabėgo kelios dienos po išankstinio pajaukinimo ir štai aš prie ežero, jau kaip ir į vakarą. Po darbų, pilnas miestas mašinų, oras gražus, 29 laipsniai, galima sakyti vasarą, o mes dar tik tai pradedam šių metų žvejybinį sezoną. Jau ir vakar pasipylė pilni socialiniai tinklai su nuotraukom, su žuvimis, gražiamis žuvimis, kurios tikrai ir maitinasi, ir kimba. Aišku, nereikia perspausti, nereikia daug naudoti grūdinių kultūrų kažkokių, tai jeigu naudoti, geriau jas biškį pasmulkinti, pamalti, pakrūšinti, kaip sakant. Taigi aš kaip ir jaukinau, tai ir pradėsiu savo žvejybas su Dynamit Baits, tai yra Vitageris, Enkorn boiliukai ir be abejo vieni iš mano favoritų, tai yra Sorsas. Nu, kaip žinia, Sorsas tai yra jau flagmanas Dynamit Baits, o Vitageris užsikariavo savo patikimumą prieš keletą metų. Ir jisai dirba realiai, ir Sorsas, Vitageris dirba kiaurus metus, todėl, manau, galima ir nuo pavasario iki vėlaus rudenio pilnai su jais gaudyti. Sistemėlės naudosiu kaip ir visą laiką laukiniuose telkiniuose, kaip ir šitas ežeras, tai yra Running Rig slankianti sistemėlė, kuri jautriai reaguoja į žuvies kibimą. Taškai pas mane bus 3, tai yra kaip ir jaukinau su boiliukais po dešinę, maždaug ant 40 metrų, po to tiesiai ant 80 ir biškį kairiau ant 100 metrų. Taigi su PV dar vanduo čia, kadangi ežeras pakankamai gilus, naudosiu žieminę PV. PV kažko tai jokių miksų nedarau, tiesiog dedu pusiau su ranka, suskaldytus boiliukus, kur toliau mesiu, tai Sorsas bus tai 2 boiliukai, kur arčiau, tai Vitagerio tai 3-4 boiliukai, kažkas tokio. Masalai irgi nenaujiena, tai bus Vitageris su banano ananaso viršūnė. Tai šitie mano kaip ir favoritiniai tokie šitame ežere. Vitageris, aišku, hardinas. Kabliukai, pavadėliai naudoju Carp Spirito. Šičia brendas pakankamai užsitarnavo mano, aš jo jau pasitikiu, jau keli metai su jo gaudau. Didelios kažkokios tai blogybių nepastebėjau.
kabliukai, kaip sakoma, gaminami ten pat, kur ir žinomų brandų kabliukai. Pavadėliai irgi tas pats. Ir į kur dabar čia biškį matot, kad pamirštas. Tai pamirštas tiesiog į tuščią bunkutę, įpiltas yra Svitaigerio likvidas ir boiliukas pamirštas. Kadangi vanduo jau pabiškį šyla ir difuzija didėja, tai galima duoti biškį daugiau kvapo, kad karpis greičiau rastų. Ir jisai kažkiek įsiskirtų sorso, merkiu į sorso dipą jau merkiu. Vat irgi matot, va. Kabliukai šeštukai, pavadėliai minkšti. Kažko tai daugiau, bet tik nėra ką ir pasakoti. Na, dar gal pasiėmiau dar tigrinio riešuto, tai aš jį būtinai malsiu, nes cielo nemesiu, nebandysiu, gal pabandysiu uždėti vieną meškerę ant tigrinio su kukurūzu. Pernai man čia pavasarį labai neblogai sudirbo, aišku, tai buvo antra žuklė, sudirbo labai neblogai sorsas su banano ananasu ir Svitaigeris su banano ananasu. Taip, kad kažko neišradinėjau, tik vienas tašką pakeičiau, kur pernai per dvi sesijas šitoje vietoje nebuvo nei vieno kibimo, tai buvo toks vidurinis taškas. Dabar aš jį nuėmiau, palikau dešinį tašką, kairį kur buvo ir dar vieną pasakau labiau į dešinę, prie pat kranto. Va, jau va ten į įlankos galą, ten kur išlindęs šakos, kažkokios, tai kitas taškas čia va tiesiai, o trečias va tenai va bus. Tai meškerės jau paruoštas, atklipsuotas. Kągi, bandysiu užsimetinėti, statausi matą, kaip matot, grėbstas jau paruoštas. Taigi, pradedam šių metų karpinį sezoną. Užsimečiau, viskas kaip ir pavyko. Mačiau palei krantą nemažų kojų, tai manau šersiu, jaukinsiu grinai tik tai puselėmis su kordinė pjaustyklėlė. Grinai vat puselėmis susipjaustysiu viską, tiek Svitaigerį, tiek sorsą. Ir po porą spūdbombų tikrai įmesiu ant nakties. Manau reikia, čia dabar pašilo labai smarkiai, vanduo tikrai šiltas ir karpiai, manau, mielai maitinasi, aišku, jeigu jie čia yra, bet manau, kad oras geras ir kibimo sulauksim. Kągi, pasidariau jaukinimui labai nedidelį kiekį, tai yra pjaustyti sorso ir Svitaigerio boiliukai. Ir sumesiu 2 taškus, tai yra vidurinis ir kairys, dešinį jaukinsiu tik tai su kobra. O jaukinimui naudoju labai jau kelius metus iš eilės labai patogus Carl Spirit toksai dėklas dideliam kibirui, kurį telpa didelis kibiras, iš kurio galima pačio jaukinti, arba tiesiog įdėti į paruošto jau, ką tu nori jaukinti. Naudosiu taip pat Carl Spirit Magnum spotkotą, jau turiu jau turbūt 3 sezoną su juo, tiek varžybose, tiek prastose žvejybose kol kas nepavedė. Taigi, pradedam pirmą jaukinimą šiuo metu. Taigi, vakaras, jau po biškį temsta, apie 10 valandų, dar kokią valandžiukę ir visai sutems. Kol kas jokio aktyvumo nemačiau, nei žuvų kažkokių išėjimo. Kibimo irgi dar nebuvo jokio, bet jau turbūt nepermetinėsiu, tegul būna iki kibimo arba iki ryto. Taigi, einame miegoti. Kągi, labą rytą, 7 ryto, pažadino kibimas. Kibimas buvo ant vidurinės meškerės. Žuvis, nepasakyčiau, kad didelė, bet ir turbūt normali, nes labai nėjo į krantą ir pasidavė į dešinę, į tenai išlindusius tos beržus ir tenai atsikabino. Na, nieko nepadarysi. Tiksliau neatsikabino, bet žuvis atsikabino, o sistemėlė liko. Tai po to nuėjau ir už šoklyderio traukdamas nutraukiau pavadėlį.
Tai va kol kas tokie nuotykiai, bet malonu, kad žuvis atsišaukė. Nors ir va tik tai ryte, bet jau pirmą kibimą turėjau. Gal dieną saulei pašildžius vandenį, jinai šitam kampe pasirodys. Kągi gerai pašilo, pasirodė labai daug kuojų, kurios plaukioja būriais, matyt ruošiasi nerštui, nes vanduo apie 20 laipsnių paviršiui. Prieš kokią gal 10 minučių buvo šuolis dešiniai karpio ir po to maždaug ten, kur kojos, gal kokį metrų giliau praplaukė karpis paviršiumi. Tai va tokie dalykai dedasi, bet kibimų kol kas nėra. Bet oras šyla, žuvis matosi aktyvėja. Nu, laukiam. Ką, biškai pasismulkinau pašariuką, susmulkinau builiukus, taip pat pasismulkinau tigrą. Va, įpilsiu svitaiger likvido, viską išmaišysim ir pabandysime pajaukinti. Va, biškai pylėm. Permaišysim. Gausim tokį žibesėlį, signalą. Viską, manau, viską į vieną gal supilsiu. Viskas toks bendras. Ašaras. Ir bus viskas kaip ir sutvarkyta. Nu taigi ką, ir bandysim pajaukinti. Taigi baigėsi pirma para, šiek tiek atvėso ir biškį lietaus teko, bet nedaug, nedidelio, bet pasijautė, kad vis dėlto dar ne vasara. Bet oras tikrai kaip šitam laikui yra labai šiltas. Daugiau jokio aktyvumo kaip ir nemačiau, jokių šuolių ar kažkokių praplaukimų. Šiek tiek pasijaukinau dabar prieš naktį. Persimesiu, nieko, nei masalų, nei kažkokių taškų nieko nekeisiu. Tiesiog pasismulkinau jauką ir tiek dabar daraisiu. Realiai ten pat, palei kitą krantą visas meškeres sumesiu, kaip ir buvo. Ir lauksiu gal naktinio, gal vakarinio kibimo. Kągi, dar vienas ramus rytas. Nuostabioj gamtoj, oras gražus. Gaila, bet kibimų nebuvo. Vakar iš vakaro dar buvo vienas šuolis ežero gale pačiam, bet kibimų dėja nebuvo, nors tikėjausi, kad gal žuvis pajudės link mano masalų, nes tikrai užmesta netoli nuo ten, kur buvo šuolis, bet dėja kažkas tai neįtiko. Gal kojų nerštas kažkiek veikia jos. Nežinau, nu bet ką, dar yra to laiko, taigi dar bandom žvejoti. Pietų laikas, matot, kojos zuja pirmin atgal, jos čia palei krantus neršia, matyt, temperatūra jiems tinkama, nu ką reikia šiek tiek pamaitinti ir kitas žuvytės. Pasmulkinti bailiukai, tigras smulkintas, po 2 spombas į tašką galima sumesti, nors kibimo ir nebuvo, bet žuvis, manau, tikrai yra ir anksčiau ir vėliau sureaguos į tą pašarą, taigi bandom jaukinti. Taigi, pajaukinau paskutinį kartą, o čia mes matom ant žolės jau 2 erkutės. Gal daugiau neprisertina, gal per daug priartinau. Biškį reikia Jo, taip kad va šitų grožių tikrai prie ežerų netrūksta šiais laikais. Ir jos laukia, kada mes čia praeisime. Ant vieno stiebelio čia netgi 2 radau. O šiaip tikrai nusiėmė jau vieną ir, nežinau, jau tikrai ne vieną ir ne 2
teko sunaikinti. Tai va, o kibimų kol kas nerasta. Pasiaukinau dar kartą. Manau, jeigu nebus nei vakare, nei naktį kibimų daugiau ir nejaukinsiu. Labai tikiuosi, kad kibimas vis dėlto bus. Kągi, vakaras, antra para prabėgo labai ramiai. O šiandien visą dieną švietė saulė, bet jokio aktyvumo nesumačiau. Tai ką darysim? Aktyvios kol kas tik tai erkės. Lyg tai kibimas, kaip matau. Taip, kibimas. Ką tik persimečiau. Ir štai pagaliau kibimas. Sudirbo sorsas. Iš kairės. Reikės sudėti botus turbūt. Kol kas labai smarkiai nesipriešina. Jų nėra didelė, bet labai smagu laukti mūsų kibimo. Nespėjau persimesti trečios meškės. Dar ne. O kartu su šakom. Svert nesversiu. Leistinukas pernai metų šito ežero. Matosi va, šito gražus. Na, kokie 2-3 kilai bus. Būtinai reikia pavasarį, kad nepasigautų kažkokių tai bacilo. Būtinai reikia dezinfekuoti. Tai nepamirštam šito dalyko. Va, aš jums lengvai jį parodysiu. Šitą va, mūsų gražuoliuką. Užaugs didelis, bus gražus karpis. Nu ką, po 2 parų antras kibimas. Gaila, kad toksai mažiukas, bet kiekvie irgi reikia džiaugtis. Čia ir vėl ta pati meškerė. Paprašė valo.
Votės, nors ir mažas. Ir vienas nukas. Taigi nesversiu. Tiesiog įsisegęs per patį vidurį. Klasikinis įsisegimas. Išimti. Kur padėjau vaistelius? Vaisteliai. Būtinai papurkšime. Koks parazitas neimtų. Viskas gerai. Ir vat aš jums jį parodysiu. Irgi gražus. Monstras augantis. Šio ežero gyventojas. Taigi leidžiam atgal, persimetam. Gal koks senolis pasirodys. Ką, po biškį temsta. 3 kibimai vienas po kito galima sakyti. Bet visi karpiai nedideli. Pernai metų ežero nuomininkas leido juos. Tai jau jie pilnai atsigavę, maitinasi, kaip matau. Iš senųjų kol kas nei vienas nesusidomėjo sulomas pašarais ir masalais. Gal ant nakties kažkas ir atplauks rimtesnio. Nu, ką darysi, kaip atsidarimui. Smagu ir kad kimba bent jau vat, ir tokios žuvytės, aišku, jos paaugs. Ir jau dabar duoda savo biškį kovos duoda. Matosi, kad bus rimti priešininkai ateityje. Nu kągi, po biškį temsta, jau nebejaukinsiu. Tiesiog lauksiu kibimų. Kągi, pirmas kibimas iš dešinės, šiek tiek didesnė žuvis, kokie 5-6 kg. Papuršim, dezinfekuosim. Šį kartą jau žviniukas. Aš jums tai parodysiu. Va, gražus, žinotas, šio ežero gyventojas, torpedinis. Nėra didelis, kokie 5 kg, nesversiu. Manau, tikrai neverta čia pradėti su tais svirimais. Gražus žvinius. Taigi smagu, kad ir iš dešinės pirmas kibimas, tiksliau antras. Pirmas buvo pirmą parą, bet tada žuvis nuėjo į kliuvinius. Šitagi atėjo, pasisuko, ėjo į kairę, todėl pavyko išvengti kliuvinių. Taigi, paleidžiam ir lauksim toliau kibimų. Kągi, 1:30, kibimas buvo iš kairės. Veidrodukas, nėra labai didelė žuvis, bet tokia pakankamai graži. Tai įdėjau į laikymo maišą. Į svėrimo laikymo maišą, jeigu tiksliau, slingą vadinamą, iki ryto, kad pasidaryti kelias gražias foto su šio sezono atsidarimu. Kaina milsėtis, persimečiau, lauksiu tolimesnių kibimų. Kągi, 5 ryto, atsirado dar vienas laikymo maišas vandenį. Tai buvo kibimas iš kairės, ant sorso su banano ananasu. Va ką tik persiklipsavau, pakeičiau maseliuką, uždėjau pavašką su keliais sorso builiukais. Ir bandysiu mesti, dėjau laikymo maišą, nes 5 ryto, už poros valandų švis. Taip kad tiesiog noriu gražesnės fotos. Veidrodukas, didesnis turbūt už tą, kuris pagavau 1:30. Nu, nieko, yra pora maišų normalių, galima juos tikrai laikyti, žuvė nieko nesitiks, laikant juos tokiuose maišuose kelias valandas.
Taigi persimetam, gal dar kažkas užsimanys paragauti sorso. Taigi rytas, kaip matot, pasvėrė pusę ir 2 užkibusi gražuolį, tai 7 kg, nėra didelis, bet tikrai gražus, labai spalvingas, toksai auksinis veidrodinis karpiukas. Va jisai. Kągi, darysim nuotraukėlę ir paleisim jį atgal į gimtuosius vandenis. Taigi ir pats kraštinis lankytojas 5 ryto apsilankęs, tai yra 9,5. Irgi gražus, linijinis, veidrodinis karpiukas. Negali ramiai pabūti, ką? Štai jisai. Taigi darom foto ir leidžiam gražuolį atgal. Kągi, keliauja atgal ežero gyventojas. Gražus vaizdai. Kągi. Pakuojant kibimas. Dar vienas veidrodukas užkibo ant sorso su banano ananaso viršūnė. Tai svert nesversiu, nes džiovinu jau viską. Toks gražus pilvuziukas. Bus kokie tikrai 6-7 kg. Pilvukas toks normalus. Taigi nesversiu. Labai graži žuvytė. Aišku, žaizdelę reikės dezinfekuoti. Skystis. Ir darau nuotrauką ir visi
paleidžiam atgal į savo namelius. Kągi, baigėsi mano pirma šių metų sesija prie nuostabaus Dzūkijos ežero. Ežeras yra išnuomotas, prižiūrimas, pastoviai žuvinamas, todėl aišku čia tos žuvies ir yra, nes kitu atveju, jeigu neprižiūrėsim savo išteklių, jų greit gali ir nelikti. Taigi, užskaitau už atidarymo sesiją, tikrai nemažai žuvies buvo ir pagauta, iš viso 8 kibimai, 6 pasilabino, 2 atsikabino, taip pat pirmas buvo kibimas ir po to prie graibšto tas mažiukas atsikabino. O šiaip žuvis labai gražios, sveikos, stiprios, atsigavusios, pilnai maitinasi. Taigi, reziumuojant, galima taip pasakyti, kad reikia šiek tiek kantrybės. Jeigu per pirmas 2 paras buvo vienas kibimas, tai prasidėjus 3 parai, kibimai pasipylė vienas po kito. Tiek vakare, tiek naktį, tiek jau beveik įsidienojus 11 val. Dabar buvo kibimas. Taigi reikia šiek tiek kantrybės ir ežeras jūs tikrai apdovanos. Kitą savaitgalį, jeigu niekas nepasikeis, planuoju aplankyti savo buvusį komandos narį, tai Paulių. Jisai prižiūri vieną irgi iš licenzinių šiuo metu telkinių, tai yra Paėsio H tvenkinys. Pabandysime tenai kažką tai pagauti, nežinau kaip mums ten seksis, bet kodėl nepabandžius. Ir norėčiau anonsuoti šiek tiek, kad LKA organizuoja gegužės 9-10 dienomis karpininkų sąskrydį, kur bus patys, kaip pasakant, iškiliausi sportininkai, karpininkai, sportininkai. Tai galima bus pasimokinti tolimo metimo technikos, apie sistemėlę šiek tiek sužinoti, apie jaukus kažką tai sužinoti, bus atskiros teminės tokios salelės, tokia edukacinė programa, kviečiamis ir jaunimas, kviečiamos ir moteris, nes labai sunkiai yra suburiama rinktinė į moterų pasaulio čempionatą, reiškia aišku ir rėmėjų ieškoti. Žodžiu, kviečiami visi, kam rūpi šitas žuvavimo būdas. Taigi susimatysime kitame video arba prie Želvos ežero, Vievio rajone. Taigi, kam patinka mano video, spaudžiam like, prenumeruojami ir iki pasimatymo.